pradėkim pasakojimą. Legenda. Vilniaus miesto legenda. Seniai, labai, labai seniai gyveno didysis kunigaikštis Gediminas. Didysis kunigaikštis Gediminas medžiojo kartą savo šventojoje girioje, šventaragio slėnyje. Medžioklė sekėsi puikiai. Prijodinėjęs, primedžiojęs išvargęs, didysis kunigaikštis nusprendė pailsėti. Ir užsnūdo didysis kunigaikštis po medžiu, gal šventu kokiu medžiu, gal ąžuolu. Ir baisiai keistas sapnas jam susisapnavo. Sapne didysis kunigaikštis iškirto ir išvydo vilką, ne bet kokį, o geležinį, spindintį geležinį vilką, kuris staugė garsiai, kaip koks 100 vilkų. Ir geležinis žvilgesys buvo labai, labai, labai neįtikėtinas. Sapnavo ir nubudo mūsų kunigaikštis. Nubudęs galvoja. Ir taip galvoja. Ir kitaip galvoja. Masto, suka galvą. Koks tas keistas sapnas? Kągi jis galėtų reikšti? Keistą sapną sapnavau. Reikia pasitarti su Lizdeika. Ir nukeliavo pas Krivių Krivaitį, vyriausiai žiniuonį, Lizdeika, tą patį vaiką, kuris jau suaugęs, kuris buvo rastas Lizde. Gerbiamas Lizdeika. Labas, kunigaikšti. Brangus Lizdeika, keistą sapną sapnavau, atėjau pasitarti. Ant aukštos kalvos geležinis vilkas staugė taip garsiai kaip 100 vilkų. Šis tavo sapnas, mielas kunigaikšti, ne bet koks, tai pranašystė. Šis sapnas reiškia, kad tu, Gediminai, turi įkurti miestą. Miestą didelį ir spindinti, o jo garsas apie didybę, apie galę, apie tai, kokie žmonės ten gyvena, žmonių darbai, turi sklisti taip plačiai ir taip toli, kaip to geležinio vilko kauksmas. Šis miestas, mielas mano draugė, ne bet kur, o čia turi būti pastatytas. Ir ne bet kas, o tu turi jį įkurti. Brangus Lizdeika, didi ir svarbi užduotis manęs laukia. Turiu atsakingai pažvelgti į šią užduotį. Pastatysiu čia miestą ir bus jis garsus ir žinia apie jį sklis taip toli, taip toli. Sėkmės, Gediminai.
Na štai tokia istorija apie mūsų sostinę. Sostinę Vilnių. O Vilniaus pavadinimas ne šiaip sau iš dangaus nukrito. Ne. Vilniaus pavadinimas siejamas su upele. Upelė, Vilnelė, Vilne. Nuo žodžio Vilnyti, tekėti ir būti gyvam. Tai mūsų miestas iš tiesų toks ir yra garsus, didingas, gyvas ir mes švenčiame jo gimtadienį. Vaikai, kai dabar jau žinome, ką reiškia tie keisti žodžiai kunigaikštis, krivių krivaitis ir geležinis vilkas, dar kartą padainuokime, kad tikrai galėtume įsivaizduoti, kaip jie jautėsi tais senais laikais. Au, kas šiandien būsi tu, kas būsi tu? Kas būsi tu, jeigu būčiau kunigaikštis, statyčiau miestus aš ir aikštis, kunigaikštis. Au, kas šiandien būsi tu, kas būsi tu, kas būsi tu, jeigu būčiau krivių krivaitis, tai patarčiau kunigaikščiui krivių krivaitis. Kunigaikštis. Au, kas šiandien būsi tu, kas būsi tu, kas būsi tu, jeigu būčiau geležinis vilkas, staukčiau kaip vilkų koks šimtas, geležinis vilkas. Kunigaikštis. Krivių krivaitis. Geležinis vilkas. Tai štai tokia ta Vilniaus miesto istorija. Tik nuo mūsų draugai priklauso, koks tas mūsų miestas ir šalis bus. Ar garsas ir geri žodžiai apie jį sklis toli? Ir kokie tie žodžiai? Kokie darbai jį garsins. Taip kad sėkmės, vaikai, būkime tais geležiniais vilkais savai miestui ir savai šaliai. Ir savo gerais darbais kleiskime žinę. Iki. Iki.